Laida Reidas pristato Einhell – įrankiai meistrams. Rodau, kad nevažiuok. Traukinys. Nežiūri. Tai gerai, kad vienas buvo. Nes jau tam nosis būtų keleivių nubalnota buvus. Kas būna, kai mes savo kelyje nepastebėme mažų traukinukų? Moksleivis į avariją pateko savo namo kieme, Gogolevo gatvėje susidūrė dviejų jaunų vairuotojų vairuojami automobiliai ir Pramonės gatvėje per avariją dviratis lūžo per pusę. Tegu važiuoja savo pusę. Nu, iš tikrųjų, tai taip. Visą tai ir dar daugiau antradienį 15 minučių po 8 valandos vakaro per Baltikum televiziją.